Nu, va, grožis pats neteina, reikia padirbėti grožį. Ja, ne, ai, bet... palauk, nusivyk. Ašgi nefotografuoju, aš tik tai vaizdo klipelį darau, kaip daromas grožis. Grožis reikia prakaito įdėti, kad būtų gražu. Kur tu nubėgai? Taigi nebus dabar, dar vėliau, kaip biškį tu pailsėsi. A, tau jau šilta. Jo. Nu, pradamu, tai tikrai gražu. O, kokie galingi. Kaip čia. Nu, nebuvo babas, bet kažkoks tai medis auga. Galingas kamienas. Ne, tai šitas tai savaime aišku, bet mes padarysim paskui fotosesiją, nuotraukas padarysim. Aš dabar tik tai va, kaip daromas grožis nufilmavau. Kad pats savaime neateina. Visur reikia pridėti prakaito, vargo, laiko. Pas mus tik vienas dikadonis. Čarli, tu dikadonis, a ne? Vienintelis. Tik mėgi ir valgai. Va. Kiek čia triuso vargo įdėta. Kad tai būtų gražu. Viskas aišku.